Treneri, kokios tas pirmos mintis apie rungtynes? Labas vakaras, gaila. Gaila tokių paskutintų kelių minučių. Bet labiau gaila tokių smulkmenų, kur turėtumėm jau geriau prisitaikyti. Žalgiris ypač antroj pusėj pradėjo kitaip žaisti prieš tydžiai ir mes kažkaip nesugebėjom to perprasti, išnaudoti tai savo pliusą. Atėmė iš mūsų tydžiai, vadinkim, tą kūrimą. Aikštelė ir įsiklampinom į gynybinės rungtynės, taip kaip Žalgiris nori, taip kaip mum yra sunku stabdyti Žalgirį, ginklų turi daug. Atrodo, kiekvieną ataką žaidžia kažkokį tai derinį ant Milaknio, ant Tylerio, pick'em popų, mes jeigu nespėjom sureaguoti, kad jau reikia keistis, o ne step-outą daryti, iškart tritaškis. Svenas atrodo bėga paskui Milaknį, bet žinom, Artūro sugebėjimus susikurti, kokiu greičiu išbėga iš užtvaros, tai tokios tos mintis. Labai nebarėm rūbiniai, bet džiaugtis nėra ko, pralaimėjimas yra pralaimėjimas, kad ir tu esi neblogoj kovoj, bet tai neduoda nieko. 3-4 epizodai gal kuomet nepavyko išsimest kamuolį jums iš šoninės, iš užgalinės linijos. Pavyko tik ne tam žaidėjui, ne savam atidėjom varžovui. Taip. Mūrą galiu suprasti, jisai tai gal sumaišė, Žalgirio žaidėjas yra paskolintas, tai gal Mūras sumaišė, o Omaras nežinau, kodėl atidė. Prie baudų metimo linijos irgi taip sunkiai sekėsi. Ar čia koncentracijos trūkumas, ar kaip tik tas per didelio noro reikalas? Ne, koncentracijos šiandien netrūko, mums sprendimų priėmimas, tai nereiškia koncentracija, tai patyrimas. Tai normalu, kad mes negalim patirtim lyginti su Žalgiriu, su dauguma žaidėjų, tai faktas, kad labai, jeigu taip žiūrint rungtynių visas iš eilės, labai akivaizdžiai matėsi, kur Žalgiris bando mus per kur nulaužti. Tai ten pirmas kelinys visiškai Mareko dominavimas, visi kamuoliai eina Marekui. Mes kažkiek prisitaikėm prie to, pradėjom kitaip daryti, plus aišku Marekas prisirinko pražangų. Tada su mažesniu penketu anmetiku ir popinimai su Kavanau. Tai vėlgi, tai čia yra rungtynių skaitimas. Mes kaip treneriai mes bandom numatyti, ką gali varžovai daryti, bet bet kokią atveju aikštelį reikia reaguoti ir tam tikrose situacijose reagavom blogai, bet tikrai ne viskas buvo blogai. Tai baudų tai nežinau, mes nesam ten labai gera būdų metantį komandą, bet nesam ir ant tiek prasta, kad to labiau, kad prametė tokie kaip Svenas, tai ta prasme jau pats vaikšto, negali patikėti, sako, nesu gyvenime prametęs dviejų iš eilės, bet čia dar daugiau prametė šiandien. Tai susideda viskas, manau, atmosfera, ačiū žiūrovam, aišku, Žalgirio atvažiavo daug kas palaikyti, bet mūsų žiūrovai girdėjosi, palaikymas girdėjosi, tai tokia gera atmosfera ir kai kurie susitvarkė geriau, kai kurie prašiau. Nežinau, treneri, ar sutiksit su manim, bet lyginant ir su pirmom rungtynėm, su Žalgiriu, ar su praėjusiom, su Lietkabeliu, nebuvo to tokio lūžio kėlinio vieno, tai atrodo, tolygiai sekė rezultatas, ar esat tuo patenkintas? Taip, tokia, turbūt nieko naujo nepasakysiu, visos komandos siekia žaisdžiant su Žalgiriu, nepaleisti jų ten tą didelę atkarpą, ką mes padarėm trečio kėlinio pradžioje, iš tikrųjų leidom, bet kas gerai, kad iš karto atsakėm patys šešiais taškais ir neleidom pabėgti Žalgiriu, nes būtų nulaužęs ir būtum jau nepavijęs iš vis. Tai manau, kad faktas, kad tas laikymasis rungtynį, bet tai turi savo kainą. Norint tą daryti, tu turi laikyti pagrindinius žmonės daug minučių. Tai Kuksikas, Venas, Tydžiai žaidė daugiausiai Amaras, liūto dalį minučių. Ir to pasiekoje atsiranda ir jų blogų sprendimų. Tai čia tas vadinamas gamblas, kur tu eini, ar ištems, ar neištems. Tai Mūrą norėjau pagirti, tikrai šiandien gerai sužaidė, labai agresyviai. Tik tai, ką ir Rubinėje pasakiau, dėl Richardo praplėtimo aikštelės. Richardas žaidė gale daugiau negu Mūras, bet Mūras tikrai nieko nedarė, ypač tuo antrųjų, trečių išėjimų, nieko blogai, nusipelno daugiau minučių. Vytenis Čižauskas paliko komandą, kiek šį vakarą jautėsi tas jo trūkumas? Tai va tie gal momentai ir yra, Čižas buvo geresnių rungtynių, prastesnių, gal paskutintos porėm buvo prastesnių statistiškai, bet jis vis tiek buvo tas generolas aikštelė ir matom, kaip sakau, apie tydžiai pasakiau, labai jautėsi pirmą kėlinį, antrą kėlinį, kaip jisai drasko gynybą Žalgirio ir sukūrė mum, ir kaip Žalgiris prisitaikė prie to ir jam yra sunku, jis nėra pratęs. Tai Čižas tuo atveju yra žymiai, kaip pasakyti, kaip generolas aikštelė. Tai tas trūkumas jaučiasi, bet yra tokia situacija, mes tikrai džiaugiamės dėl Čižo galimybių, ten dėl kontrakto sąlygų ir taip toliau, tai yra kaip yra. Ir pabaigai, treneri, gal
naujų metų progą kokį palinkėjimą, ar tai savo, ar komandai, ar sirgaliams? Oi, nu, tai aš kaip ir kalėdos ir nauji metai, tai čia tie patys palinkėjimai, žinot, ten, tai visiems pirmiausiai sveikatos, čia yra pagrindinis dalykas, bet nu, toks dalykas, kur nėra taip apčiuopiamas, traumų kuo mažiau visom komandom ir tų, kad galėtų komandos pilnų pajėgumų kovoti, rungtis, laimi vis tiek stipresni, tai tiek, o žiūrom kaip ir visada, nu, mes suprantam ir aš asmeniškai suprantu, kad nedžiuginam pergalių gausa, stengiamės daryti, kad ta žaidimas gerėtų ir pagrindai vis tiek viską darai dėl pergalių, ne tik dėl gražaus krepšinio ar dar kažkokio. Tai kantrybės palinkėsiu ir toliau palaikyti, nenusisuk nuo mūsų, o daugiau nežinau, gal padėkosiu ir to pačiu, kad už tą pagalbą tiek savivaldybės, tiek remėjų, už tai, kad padeda tai komandai ir mes tą jaučiam už nugarį ir tikimės nenuvilti ir, kaip sakau, darom viską, kad būtų geriau. Tai tiek, ačiū treneri. Ačiū. So, coach, congratulations. First of all, your thoughts about the game. Again, we couldn't break them, you know, we couldn't, let's say, to... I'm waiting that, you know, that they will, players give me little easiest game, you know, that I can sit down a little, relax, but we know we it's not easy, but again, we didn't start how we want to start, how we practice, how we work lately. We start too soft, you know, and after the players get on the rhythm, our opponent, and it was difficult to and also because we play good offense, we also relax in defense after, you know, and we receive too many points, you know. We cannot receive more than 30 points. This is my goal in this league. We rotate 11 players. Unfortunately, Josh was out. But still, you know, it's like I said, it's if we want to win in EuroLeague, not just at home on the road, you know, this is not enough. Josh Nibo was warming up before the game. What happened to him? Oh, look, let's say that I will not make any diagnosis. No, we must wait for the official statement. He just didn't feel good, and we decide to stay out. What do you think, how much those cancelled EuroLeague games affect your team psychologically and physically? A lot. You know, it's not easy to say something or somebody will say, you know, that is not true, but I really feel after Kazan game when we played 30 minutes on good level, you know, I have feeling that we grown up, and I really want to play this Armani game at home, you know. I have good feeling, but, you know, they stop us. It was Christmas, you know, automatically you couldn't practice a lot, and, you know, again, we lost 2-3 days of practice because we travel in Athens. It's New Year, and for sure it's not easy. Still a long season, you know, still long season. A lot of games, but in the end of the game day, you know, we will need to play this game. Paulius Jankūnas was back tonight. How much are you happy about his recovery? Yeah, for sure he's experienced players, you know, and we decide before the game that we will use him a little bit, you know, on four, a little bit on five. He still is not in he don't have still this confidence, you know, missing the games. But anyway, he's a very important player. He's the captain, you know, and he play 1 minute, 10 minutes, you know. He controlled the locker room, he's our leader on the bench, and I'm very happy that he's back. And my final question, coach, what would be your New Year's wish? I already make this wish, you know, I cannot say loud, you know, but definitely it's connected with Žalgiris. Thank you, coach. Congratulations once again. Yeah.